Labas vakaras, o Jėzau, kaip baisu. Ir aš čia kartais žvilčiosiu į lapą, nes esu tokį planelį susirašiusi, kad aš nieko neužmirščiau. Tai nekreipkite tai dėmesio, kodėl aš darau tą laivą, nes man atrodo, kad šita tema, ar butas ar namas, yra labai aktuali, ypač tiem, kas svarsto, ką reikėtų pirkti. Ai, tiesa, kai aš kalbėsiu apie namą, tai turėkit omeny, kad prie namo aš priskiriu ir kotedžio. Nes, nu, šiaip kotedžas yra toks tarpinis variantas tarp namo ir buto, bet bus namas. Dar noriu apie save pasakyti, kad aš tai esu butose tik tais gyvenusi. Ir užaugau bute, ir paskui, kai į Vilnių persikrausčiau, irgi visur butose, nuo 15 kvadratinių metrų buto, ten tokio barako tipo, iki dabar, vat, 53 barotas kvadratinį metrai, tai žodžiu, aš su butais turiu daugiau patirties, o mano vyras yra užaugęs name, tai dar ką noriu pasakyti, kad mes statysime namą, tai, nu, man čia bus nauja, bet jeigu įdomu, paskui galėsiu ir papasakot, kodėl ten nusprendėm namą statyti ir panašiai. Taip pat šiame video aš tikrai neišrinksiu jums geriausią variantą, ar tarkim butas ar namas, nes čia nu be galo priklauso nuo jūsų poreikių, tai ir butas gali būti kažkam labai pats geriausias variantas, kažkam gali būti ir pats blogiausias variantas, tai aš tiesiog papasakosiu tokius niuansus, pliusus, minusus, panagrinėsim tam tikras situacijas ir tada jūs, tarkim, jeigu, nu, galvojat, ką pirkti, galbūt kažko būsit neapgalvoję, tai galbūt šitas laivas jums padės apsispręsti, labai tikiuosi. Na, ir aš dar ką noriu pasakyti, kad lyginsiu ne kažkokius visiškai priešingus variantus kainos lygių, o daugmaž, kad būtų vienodas kainos lygis. Nelyginsiu būto užupyje ten kokio nors vos ne už pusę milijono ir kokios nors bakūžės trobelės už 50 km nuo miesto. Tai va, nu tai ką, žinau, galim gal pradėti po tos nagrinėjimus po truputėlį. Tai va. Tai dabar apie infrastruktūrą, ką noriu pasakyti, kad, nu, jeigu yra butas, tai greičiausiai bus išvystyta ta infrastruktūra geriau. Tai yra, arčiau bus mokyklos, darželiai, parduotuvės, visokie, nežinau, ligoninės, darbai. Nu, čia aišku priklauso nuo individualios situacijos, bet greičiausiai viskas, ko jums reikia, bus arčiau. O gyvenant name, nu, irgi priklauso, ar jūs arti miesto gyvenat, ar kažkokioj tokioj jau gyvenvietėj, ar vienkiemi, bet greičiausiai, kad iki šitų visų parduotuvių, mokyklų, darželių reikės važinėtis ir panašiai. Tai vat, na, čia tie, kurie turi vaikų, greičiausiai jiems patogiau yra butas. Bet vėlgi čia, vieniems yra problema važinėti, kitiems tai nėra problema. Tai čia labai nuo asmens priklauso. Tai pereinant apie transportą, tai parkavimas, tarkim. Butuose su parkavimu yra tikrai dažniausiai didelės problemos, didžiulės. Na, naujos statybos butai, jie turi požeminės aikšteles. Turi ir antžeminės aikštelės, bet kaip žinote, jų niekada neužtenka, tų žmonių nuolat plečiasi ir žodžiu, yra didžiulės problemos. Aišku, na, turint namą, jūs turite savo asmeninę vietą, na, turint butą irgi gali turėti savo asmeninę vietą, bet tai bus retesnis atvejis. Na, o kaip sakau, name jūs būsite kaip ponas, ten turėsite savo vietą, garažiuką, pavėsinę, dar kažką, tai žodžiu, su šito problemu kaip ir nėra. Ir tada apie rūpešius tam tikrus kalbant, tai bute, jeigu tarkim kažkas sugenda, tai jums nereikia kaip ir patiems tvarkyti, jums tiesiog kažkam reikia paskambinti kažkokias tarnybas ir jos atvažiuos, sutvarkys, ten ir tuos visus vandens bandymus ten daro ir visa kita patvarko, o kai gyvenate name, tai jau jums patiems visko reikia rūpintis, tai šituo klausimu galbūt butas yra paprastesnis variantas. Taip pat, pavyzdžiui, nereikia būti ten nei sniego kasti, nei, nežinau,
Nu, gal sniego kvėsimas yra toks didžiulis rūpestis žiemą, tai tie, kurie gyvena name, tai netgi būna, kad samdo mašinas, kad prakastų ten tas gatves, nes jau tiesiog nebėra kur sniego dėti. Tai vat, vieniam pažįstame buvo taip va šią žiemą, kai labai daug prisnigo. Tada apie kaimynus, tarkim, kalbant, tai aišku, gali ir name pasitaikyti labai prasti kaimynai arba labai geri ir bute. Bet didesnė tikimybė, kad gyvenant bute, na, logiškai galvojant, tai yra nu, daugiau kaimynų aplinkui. Dažniausiai iš vienos, iš kitos pusės, dar iš viršaus, iš apačios, nu, žiūrint, kuriam aukšte gyvenat. Tai didesnė tikimybė, kad susidursit su prastesniais kaimynais. Kažkokiais, kurie mėgsta ar tai muziką garsiau pasileisti, ar kažkaip ten lakstyti, dar kažką daryti. Tai žodžiu, dėl triukšmo, dėl, nu, dėl, gal netgi dėl švaros, tai name gyvenimas yra žymiai geresnis ir patogesnis, bent jau aš taip galvoju. Taip pat, jeigu apie vietą kalbant, tai vėlgi dažniausiai name, jeigu gyvenate, tai tos vietos bus daugiau. Aišku, aš nekalbu apie tuos namus, kurie ten yra 80 kvadratinių metrų, tada, manyčiau, tos vietos yra praktiškai tiek pat, nes yra ir būtų 100 kvadratinių metrų ir ten vietos bus daugiau negu name, bet standartiškai, jeigu ten koks, nu, 120 kvadratinių metrų namas ar didesnis, tai jūs tos vietos tikrai turėsite žymiai daugiau ir mašinai, ir kažkokiam daiktam papildomiam. Ir tie kambariai gali būti erdvesni ir apskritai jūs turėsite daugiau pievos. Aišku, kotedžio tos pievos yra labai minimaliai, bet vis tiek daugiau negu gyvenant bute. Gyvenant bute jūs galite mėgautis vaizdu išėjus į kiemą ar kažkur aplinkui. Ir, pavyzdžiui, va čia, kur aš gyvenu, tai nu, aš tai esu labai patenkinta ir kiemu, ir kad šalia yra miškai ir galima ten su šuniu eit pasivaikščioti. O pavyzdžiui, vat, kai gyvensim name, tai aš tikrai žinau, kad aš pasivaikščiot greičiausiai niekur neišeisiu, nes ten yra neišasfaltuoto, nu kaip išasfaltuotos gatvės, bet ten yra šali gatvė. Tai man tai atrodo pavojinga ir greičiausiai šunį reikės paleisti, lakstyti, nu, savo pievutį, arba tada jau galima kažkur važiuoti, nežinau, į kažkokį parką ir tenais jau mėgautis gamta. Tai va, dėl gamtos, tai namas turi pliusą, ten ir šašlykų visokių išsikepti, ir terasėlę, ir panašiai. Tada taip, dėl pardavimo, tarkim, arba dėl nuomos. Jeigu jūs galvojate kažkada parduoti, na, butą, tarkim, tai butą parduoti yra žymiai paprasčiau, greičiau negu namą. Lygiai tas pats yra su nuoma. Tai žodžiu, jeigu vat, galvojat į ateitį apie pardavimą ar apie nuomą, tai butas yra toks geresnis variantas. Tarkim, jeigu galvojant apie senus žmonės, apie mamas su mažais vaikais, kurios ten turi vežimėlius tampytis, tai vėlgi namas tokiu atveju galbūt laimi. Nes vis tiek greičiausiai tam bus, nu, arba vienas, arba du maksimum aukštai, o bute, jeigu nėra lifto ar ten koks 5 aukštų butas, nu, namas, tai ojojoj, ten yra ką veikti senam žmogui užlipti, jeigu ne pirmam aukšte gyvena, ir mamai užsinešti ten tos vežimus, ir apskritai net ir jauniems žmonėm dviračius užsinešti, va mes tai taip vargstam, mes ketvirtam aukšte gyvenam. Nežinau, man tai dviratį užsinešti yra kažkas kosmiško. Nu, bet pas mus yra uždaras kiemas ir, pavyzdžiui, mamos laiko vežimėlius apačioj. Ten jis niekas jų nevagia, tai šitas dalykas labai gerai. Bet dažniausiai būtose, tose standartiniuose, kur nėra uždarų kiemų, tenais tikrai niekas nelaiko apačioj tų nei vežimų, nei dviratukų ir panašiai. Visokie lauko darbai. Jeigu nemėgstat, tarkim, jeigu toks esat šiek tiek tinginiukas, arba nežinau, nu tiesiog, nu nemėgstat, tai tada bute gyvenimas yra tikrai geresnis, nes name tai kiekvieną mielą dieną vis rūpesčių daug, vis lauką tvarkyti, aplinką prižiūrėti ir pačius namus sutvarkyti yra be galo didelis darbas ir nu, niekada jisai nesibaigia. Tai aš jau matau pas vyro tėvus, vat, kai nuvažiuoju, tai visą laiką
nu, ten vis laik bus darbo. Tai vat, pavyzdžiui, mes dabar iš tikrųjų, kai bute gyvenam, tai mums net pritrūksta toks aktyvios fizinės veiklos, tai mes netgi labai labai laukiam jau, kai prasidės statybos ir kai jau gyvensim name, kad nu, būtų kažkokio tokio veiksmo, ten išeit kažką paveiks lauke, ten pasitvarkyti namuose, pajudėti daugiau, nes nu, vis tiek abu dirbam sėdimus darbus, tai šitas mum tik tais pliusas. Bet nu, aš netgi radau tokį sakinį internete, kad name esi vergas, o bute ponas. Tai, nu, aš iš dalies su tuo sutinku. Nežinau, kaip jūs, tie, kurie gyvenat name, nusakykit. Nu, tikriausiai turit veiklos. Nu, nežinau, nebent ten turit kažkokias tarnaitės, prižiūrėtojus, kurie aplinką prižiūri. Tai, nu, aš apie tokius variantus gal dabar ir nekalbu. Labai greitai viską pasakiau, iš tikrųjų. Tai taip apibendrinant, aš sakyčiau, kad butas gal yra labiau skirtas šeimoms su vaikais mažais, tiems, kurie mėgsta aktyvesnį socialinį gyvenimą, kurie mėgsta po barus, po kavines vaikščioti, renginius, nes na, iš užmiesčio atvažiuoti yra dažniausiai gana sudėtinga. Aišku, priklauso nuo to, kokioj miesto daly ten tas ar renginys, ar restoranas. Nes jeigu senamiesti, tai nu, čia visur bus problemos. Tai tiem, kurie vat, nenori nuolatinės priežiūros kažkokios, tiesiog nori, išeina į darbą, grįžta, pavalgo, nueina gal į sporto klubą, tada vėl eina miegoti, tada vėl į darbą ir tokia vat rutina, tai aš sakyčiau tada gal butas. O jeigu, tarkim, jūs tokį mėgstat, nu, ramesnį gyvenimo būdą, norit ką pasikapstyti, ar ten kažkokį darželį norit turėti, kažkokių daržovų pasisadinti ar dar kažką, daugiau norit tokio privatumo, gal ramybės, tai aš tada sakyčiau, kad reikėtų apie namą svarstyti. Tai va, tokia būtų mano nuomonė. Dabar čia klausimai. Kokia jūs nuomonė apie kotedžius? Nu, nežinau, man tai viskas gerai. Aš iš tikrųjų, aš ir bute būčiau gyvenusi, tarkim, vat jau sau, jeigu pirkti, tai man ir butas, ir kotedžas, ir namas, man viskas tinka realiai. Vat kotedžas gal dėl to gerai, kad jų dažniausiai kvadratūra būna mažesnė šiek tiek ir negu namų ir didesnė negu būtų. Tai gal kotedžas visai gerai, kad ir kaimynų dar mažiau turite negu bute ir kad šiek tiek turite kiemo, tai tiem, kurie tarkim nemėgsta ar tos žolės ten pjauti, ar šiaip jiems nereikia daug tos erdvės kieme, tai kotedžas, aš sakyčiau, visai geras tada pasirinkimas. Kaip aš daryčiau ir kaip darau, jeigu dėl kažko bejoju, tarkim, jeigu vat rinkčiausi namas užmestyje ar butas arčiau centro, tai aš tiesiog pasimčiau popieriaus lapą ir aš viską rašyčiausi ant jo pliusai namo užmestyje, minusai namo užmestyje, pliusai buto, minusai buto. Ir tada labai labai aiškiai matosi, kur yra daugiau pliusų, kur yra daugiau minusų ir tada jau galima priimti normalesnį sprendimą, ne ant karštųjų, kaip sakant. Už ar prieš namas miško apsupti. Tai, nu, man tai labai norėtųsi miško apsupti gyventi, nes, nu, labai gražu, bet arba jeigu tai bus arčiau miesto, arba tai bus beprotiškai brangu, arba jeigu bus toliau nuo miesto, tai bus pats sklypas pigesnis, bet greičiausiai ten nebus miesto komunikacijų. Pavyzdžiui, mums su vyru miesto komunikacijos buvo be galo svarbu ir mes net nežiūrėjome tokių, tarkim, sklypų, kur būtų be miesto komunikacijų. Tai va, tai čia priklauso nuo jūsų. Ar jums yra labai svarbu, kad būtų miesto komunikacijos, ar nesvarbu? Tai galit klausti dar kažko, jeigu norit, aš dar galiu, tarkim, papasakot, kodėl mes namą nusprendėm statytis. Tai iš tikrųjų, prieš kokius, kiek čia, 2 metus gal buvom taip labai greitai sugalvoję, va, pirksim butą. Galvojom, va, nusipirksim butą, įsirengsim, tada nuomuosim ir kol gyvensim dar tam bute, sustupysim namą ir tada statysimės namą. Nu ir mes pradėjom tų butų ieškoti, ieškojom ir žiūrim, kad nu,
tie būtai, kurie būtų pagal mūsų kišenę, ten kiek apžiūrėjom, nu nėra tokio, kuris mum tiktų. Nu, visur kažkokie brokai, kažkas negerai. Ir tai pagalvoju, kiek dar po to reiktų sukišti ten visiems, kad ir su dalinė apdaila, bet vis tiek vėl viską iš naujo ten perdaryti. Ir tokioj gal ne per geriausioj vietoj, tai kažkaip nusprendėm. Nu ir dar tie pinigai labai iš tikrųjų sąlyginai daug kainuoja, jeigu vis tiek. Tai ai galvojam, gal pasistatysim tą namą, nu vis tiek nagingi esam. Vyras kažkiek gaudosi statybose, tai nu ką žinau. Ai, nu dėl namo, tai aš pavyzdžiui, kaip sakau, galėjau, man realiai nebuvo jokio skirtumo būti ten ar kotedžą ar name gyventi. Vyras buvo tik už namą, nes nu, užaugęs name, tai dažniausiai tie, kurie užauga name, tie ir toliau nori namą, greičiausiai. Tai vienu žodžiu, man tik tais, kas mane kas neramina dėl namo, tai kad dėl važinėjimo. Aš dar iš tikrųjų, aš turiu problemėlę su važinėjimu, dar iš tikrųjų šiek tiek bijau važinėti su automobiliu, tai kažkaip man atrodo, nežinau, arba aš turėsiu labai persilaužti iki tol, kol jau gyvensim name, arba aš tenais būsiu užstrigusi ir niekaip nesugebėsiu iš tų namų išvažiuoti. Nežinau. Bet vis tiek, manau, išspręsim šitą problemą, viskas bus gerai. Tai va, tiesa ar mitas, kad namą pasistatyti kainuoja žymiai brangiau nei pirkti jau pastatytą? Nu, kad ne, kiek aš esu girdėjusi ir kalbėjusi, tai pačiam pasistatyti yra pigiau, jeigu jūs statysitės daugmaž pats. Jeigu jūs ten norit viską samdyti, tai aišku, tada kaina galbūt bus ir brangesnė. Bet visą laik žinokit, kad jeigu jūs perkat jau pastatytą namą, tai jisai greičiausiai turės labai daug broko, nes nu, kas, ta prasme, jūs pagalvokit, parduoda namą už 100 000, jūs galvojat tokia jo savikaina, nu, taigi pardavėjas, statybininkas irgi užsidirbo nemažai. Tai kiek jisai ten te kainavo, tai tie statybininkai ten taupo ant visų medžiagų, tai visi jau žino, kad jeigu nusipirksi pastatytą namą, tai ten paskui ir sienos trukinėja, ir dar kas nors atsitinka ir panašiai. Tai mes vien dėl to net nesvarstėm pirkti jau pastatytą namą, mes norėjom, kad jisai būtų pagal tai, kaip mes norim, ir kad jis būtų kokybiškas, nes nu, mes jame gyvensime, tai tiesiog, nu, mums atrodė, kad tai bus geriau. Kuriame aukšte geriau pirkti butą? Ar yra esminių skirtumų? Nu, aš man, kaip visą laiką, netgi jeigu ieškote, tarkim, per Aruodas LT būtų, tai netgi yra varnelė ne paskutinis ir ne pirmas aukštas. Tai, nu, tai pagalvokit, kodėl. Tai todėl, kad šitie du, paskutinis ir pirmas, yra patys prasčiausi. Tai pirmam dažniausiai girdisi ten viskas, visi durų uždarimai, visi praeinantis kaimynai, pro šalį tie, kas eina, ten ir lipti į balkoną yra lengviau, ir apiplėšti ir panašiai. Tai pirmas aukštas tikrai ne, nebent ten būtų senas žmogus arba kažkoks ligotas, tai tada tą pilnai suprantu. O penktam sakau, aš kai užaugau Klaipėdoje penktam paskutiniam, tai ir šneku. O paskutiniam aukšte gyventi, tai dėl stogo yra problema, nes tarkim, dažniausiai, jeigu kažkas atsitinka stogui, pradeda varvėti vanduo, tarkim, vat mano tėvai gyvena paskutiniam aukšte, ten jau, nu vat kiek man, ne, gal kokie 26 metai tam namui, ir pradėjo pro stogą tekėti vanduo, nu ir ką, nu tai mums reikėjo rūpintis. Nu, ta prasme, paskutinis aukštas dažniausiai kenčia ir paskutinis aukštas turi mestis ant remonto, nes kam ten kitiem reikia, sakys pas mane, tai viskas gerai, man ten, nu, aš nesimesiu. Tai, žodžiu, pastoviai būna kažkokios problemos. Vat, pavyzdžiui, mūsų draugai nusipirko irgi butą paskutiniam aukšte, tai žinokit, jisai naujai pastatytas buvo, dar net nepradėjo jie gyventi, o jau pro stogą tekėjo vanduo ir jau turėjo taisyti broką. Nu, tai įsivaizduokit. Tai va, tai aš sakyčiau, kad aukštas turi būti nuo antro iki prieš paskutinio.
Pastaruoju metu tenka vis girdėti, kad nemaža dalis žmonių, kurie gyvename užmiestyje, vėliau pavargsta būti vaikų vairuotojais. Todėl dalis grįžta gyventi miestą. Ar tai apsvarstėte? Jo, tai vat aš ir sakau, kad dėl to man yra šiek tiek neramu. Nes aš turiu problemėlę su vairavimu, tai, o aš dirbu iš namų, bent jau, nu gal planuoju ir ateity dirbti iš namų. Nu dar kaip ir vaikų neplanuojam, bet jeigu planuosim ir jeigu bus, tai aš nežinau, kažkaip spręsim. Pavyzdžiui, aš esu girdėjus, kad tarkim vieni vaikus ir kaimynų vežioja vieną savaitę, kiti tada kaimynai jau vežioja tuos vaikus antrą savaitę, taip, nu, pasikeisdami. Bet jo, aš esu tikrai iš nemažos dalies žmonių girdėjus, kad, nu, gaunasi kaip taksi vairuotojai. Tai jeigu, va, tarkim, nu, jau ieškot namo, va, ir mes, kai ieškojom sklypo, tai aš stengiuosi žiūrėti, kad būtų kažkur netoli bent jau, nu, stotelė. Aišku, ten rajonuose tie autobusai nevažinėja labai dažnai, tai, bet vis tiek, bent jau kartais važiuoja, tai iš dalies kaip ir sprendimas. O jeigu ten iš vis kažkur vienkiemi, kažkur toli už miesto, tai tada jau žodbūt reikia vairuoti. Nu, tai jeigu vairavimas, tarkim, malonumas kai kuriems taip yra, tai viskas yra tvarkoj. Nu, mes apie tai, aš apie tai labai svarščiau ir nežinau, kaip čia bus. Nu, ką žinau, nu, tai blogiausio atveju, nu, tai ką, parduosim namą, kraustysim visi būtą. Nu, tai visokių sprendimų gali būti. Turbūt, gal sunku sakyti bus, bet kaip nustatyti, ar naujas būtas kokybiškas prieš perkant naują statybą? Nu, jeigu jūs, tarkim, nesat susiję su statybom, tai aišku, jums bus tikrai sunku. Tai aš tada visą laiką siūlau pasikviesti žmogų į apžiūrą, kuris gaudosi tose, nu, tose dalykuose. Tai dažnai būna ar tai tėčiai, ar dėdės, ar šiaip kažkokie draugai. Pavyzdžiui, mes tai, kai ėjom žiūrėti, tai mes, kadangi abudu su vyru šiek tiek gaudomės, tai mes iškart pastebėdom. Nu, tarkim, įeini į butą ir žiūri ten, aš tiesa, esu rašiusi straipsnį apie mūsų buto paieškas, kaip mums ten sekės, ką mes ten pamatėm. Tai jeigu norėsit, jūs man tada asmeniškai rašykit, aš jums atsiųsiu linką. Tai aš ten plačiu esu papasakus, bet, nu, iš karto matydavos. Aš kai su interjerais dirbu, man matos, tarkim, stovi koks nors rekuperatorius, didžiausia dėžė virtuvė zonoje, ir pasimatuoji, žiūri, kad ten koks 45 cm gylis. Nu ir tada supranti, kad į spintelę, kuri yra 30 cm gylio, nu netilps tas rekuperatorius. Tai tada reikės gilesnės spintelės, tada nebelabai gražiai atrodys, nu tai čia jau tokia kaip ir problema. Arba tarkim, eina išvedžioti vamžį rekuperatorius ir tu matai, kad tau tiek reikės nuleisti lubas, kad ten jau praktiškai prie lango jau bus tos lubos pakabintos. Arba ten, tarkim, įeini į butą, paskutinis aukštas ir netgi, vat, taip, va lubos, vat, persimainos, nu, skirtingi lygiai, nelygiai yra sudėtos lubos. Paskui mačiau, ale, ten taip specialiai padaryta, ale, šlaitinės lubos, nu, bet nesąmonė. Nu, ir tada vėlgi žiūri, kad jeigu lyginti lubas, tai tada lubos bus netgi žemiau negu langas. Nu, tai nesąmonė. Nu, tai negi tu mokėsi pinigus už tokią nesąmonę. Nu, ne. Tai vat taip eini, žiūri, galvoji apie būsimą interjerą. Ir, nu, aišku, man buvo lengviau tas, tarkim, tas nesąmonės visas pamatyti. Bet jeigu ką, tai visą laiką galima ir kažkokį nepriklausomą žmogų pasisamdyti. Ten vienam kartu, jau jeigu tikrai mastote pirkti butą, nu, ne kiekvieną apžiūrą ten samdytis, bet jau į tą, kurį, tarkim, nusprendėt, kad tikrai jau norit pirkti, tada jau, kad pasižiūrėtų išmanantis žmogus, ar ten nėra kažkokio broko. Nu gerai, kažkada reikia pabaigti šitą laivą. Nebeklausit nieko. Gerai, tai ačiū labai, kad klausėtės, kad pabuvot su manim. Nu va, pramušė man jaudulį, pradžioje labai bijau, dabar jau visai nieko. Gerai, tai jeigu dar kažkokio laivo norėsit, kad nors, tai irgi galite rašyti ir prašyti. Nu tai ką, iki!